Šiandien buvo diena, va, buvo startas, gazas, stabdis, gazas, stabdis ir finišas. Va, ir tiek tos dienos. Galima sakyti, kad viskas gavosi idealiai pagal planą. Neturėjom jokių bereikalingų sustojimų, o aš visą laiką sakau, kad 1000 km lenktynėse, jeigu neturi bereikalingų gedimų sustojimų, jau tu turėsi labai gerą rezultatą. Ir taip atsitiko būtent ir mums. Šiandien mūsų automobiliukas, liaudės vežimukas, kaip tas golfukas, yra 5. vietoje. Kas tokio lygio automobiliui, nors jis tikrai geras, bet jis negali prilygti galingiesiems Porsche ir kitiems lyderiams. Tokio lygio automobiliukui tai yra super rezultatas ir mes visi juo labai džiaugiamės. Turėjom vienintelį mažą gedimą, kurį bandėm tvarkyti apsikeitimo metu, bet nusprendėm, kad neverta, tai nulūžo pavarų perjungimo svirtis, kuri yra prie vairo. Ir likusias 3 valandas mes ją tiesiog taip su 2 pirštukais, ne taip kaip įpratę taip daryti, 2 pirštukais perjunginėjom bėgius ir viskas veikia. Šiek tiek komfortas dingo, nes ją ten vis reikėdavo susirasti, bet ta dalis nesudarė problemų mums būti ten, kur esam dabar.